filmuojam savo pirmą video vlogą. Šiandien mes keliaujam iš Southend-on-Sea į Snowdoniją. Rodysim jum daug gražių vaizdų, nes jau ten esam buvę. Galėsit pasigrožėti šį vakarą, rytą, popietę, nežinau kada žiūrėsit. Pasimkit arbatą sausainių ar alaus ir nealkoholinio alaus. Nes Veryga leidžia. Žodžio, vos nei piso, atsiprašau. Žodžio, taip, susitiksim degaliniai, nes turbūt stosim valgyti arba pačioj Snowdonijoj, nežinau. Tai va, iki. Grįžom iš Burger King'asą, prišovėm Burger King'asą, dabar važiuosim toliau. Jaučiuos kaip milijons dolerių, be PVM'o, kaip saka Inkils. Žodžiu, varom toliau. Pasijungiam elektrą, išsiveriam arbatas, darome valgyt, šalia apjaustas svogūnus, pasistatėm palapinę. Taip atrodo palapkė pas mūsų. Nu, tokie kalnai aplinkui. Tokie vaizdai. Žodžiu, dar aš biškį gėdijos čia filmuosiu tą kamerą, bet man atrodo, rytoj jau nebesigėdysiu. Nu va, aš pasidariau valgyti, Šarūnė dar daros. Krevetės. Aš taip kažkokiu sasisku išsikepiu. Šarūnė, kadangi vegetarė, varo normaliai. Porą alaus. Tokią dieną. Porą alaus, kai Šarūnė varo normaliai.
Poralus. Ne, aš poralus. Tau irgi gali būti, jeigu nori. Laužą turim, bet kepam ant elektrinę. Einam aliet. Valgiam pusryčius. Einam dabar plauti indų. Naktį miegojom, beveik nemiegojom. Palapinė biškį šūdina, ne? Ne, biškį. Iš Amazonės. Kiniečiai revių prirašė. Tokia visą galatojos visą naktį. Einam plauti arielkų. Kokiu arielku? Tarielku. Nežinai, kas yra tarielkas? Ne. Yra lėkštės. Jo, einam tada plauti tarielku. Nu va, tokiu keliuku čia mes važiuojam link to kalno Snaudonijos, į kurį radami kopti. Atsiveria labai gražus vaizdai. Šitas grybas nenori mūsų praleisti. Mes va ten va apačioju prie šito ežero šono kempingaujam. Ir čia mums visai netoli nuvažiuoti, čia kaip tik va prie pat. Pasisekė su kempingu. Blema kermės. Atvažiavom. Sakiau, imsim kuo mažiau daiktų. Pilna kuprinė. Einam. Dabar oficialiai pradedam lipimą į Snowdon kalną. Čia pirmi žingsniai. Pavargau, einam atgal. Paėjom minutę. Čia tik palipam. Man jau pompa. Aš nežinau, kaip aš užlipsiu. Įsidėjom droną. Įsidėjom mirrorless camera su gimblu, kuris sveria mėgstinį vandens, neperšlumpama striukė. Ir lipam. Lema biškį sveria, nu bet tikiuosi, kad įgausiu antrą kvepavimą ir viskas bus gerai. Paskui. Žinai, po to nusimėsiu svorį ir atrodys, kad o, daug lengviau, žinai. Gerai, viskas, iki. Atein turistų iš priekį. Labai žiūri, man ne, o man nepatinka. 5 minutes later. Užsidėk kepurę normaliai. Einam, žiūrim paparčių. Visur. Reikės čia per Jonines atvažiuoti. Ieškoti paparčio žiedo. A ne? Paparčiai. Šiandien gegutę girdėjom. Ką aš pirmą kartą girdėjau Anglijoje. Bet kokia trečia valandų nakties. Žuvėdra bandė baconą nupirkti. Nu, vakar paliko maistą ant stalo, galvojam, bus gerai. Tik girdim tikš, su snapu kapoji pakelį. Tikš. Sako Šarūnė, beikoną. Aš tik tai po triusikai į lauką. Žuvėdrai per snapą. Atė, išplėšiau iš snapo beikoną. Jau norėjo išskristi su to beikonu. Biškį atplakiau snukutį. Daugiau negrįžo. Šiandien suvalgiam. O kruklys. Nois. Very, very nois. Very, very beautiful. Beautiful lady, beautiful nature. Aš biškį užkimęs dar. Su dviračiu praeitą savaitę važiavom prie jūros. Ir perpūtė gerklę muna. Nekuopit, nebijokit, neužsikriestė. Dabar
negalim sakyti žodžių nesuprantu. Šit. Ne virusas tas, apie ką galvojat. Aš užpipinsiu. Ok, einam toliau. Jau 10 minučių paėjom. Dar koks 50 liko. Tu! Aga, tu mėla marinko, tu mėla paėdė! Daugiau gal net. It's false. No way. Not this time. We created it. Not this time. No. Not this time. Nu, susikaupėm ir varom. Alpių karvės ganos. Ar čia buliai gal? Ne, ta karvė tiksliai. Tas po kairę buliuks. Jo, su auskaru nosy. Žodžiu, atsargi buliukai, kad tavęs nepamelštų. Milka šokoladą po to darys. Nu va, iš brūzgyno išlindom į kažkokį laukymę. Tu ne brūzgyno, gražiai, paparčiai. Nu gerai, gerai. Labai gerai. Taip va, išlindom čia, va, viskas gražu, matai. Kalnai, viską. Ažils. Kliukai. Naktį lyjo, dabar? Kaitina. Giedra kaip vasaros diena. Gražia vasaros diena. Tai va. Nu tikrai nerealu. Rekomenduojam Velsas, Snowdonija, Snowdon kalnas. Snowdon mountain. Or something like this. Snowdon. Snowdon. Prisnigo don. Snigo don. Sniegas don. Nusišneku jau, ok, visą gerą. Atsimenu, kaip su Šarūne buvom Kipre. Mum reikėjo nusileisti kalnu apie porą kilometrų, kad nueiti tokį Adonis Baths, tipo Dievo Adonio vone. Krioklių, kalnų šaltinių, prudelis toksai. Žodžiu, aš tuo metu svėriau 115. Ir turėjau tašę kokį 10 kilogramų. Tai jau tada verkiau, kad daugiau gyvenime nebekopinėsiu. Dabar svėriu 130. Ir kuprinė 20. Tai sumoju 100. Ir kopiu ir dar didesnį kalną. Tikiuosi nepasikartos Kipro nuotykiai. Įmėsiu video po šito. Važiavom į... Pala. Žodžiu, važiavom į Adonis Baths. Privažiavom blogą kelią. Kalnų kelią. Kur nebegalėjom pravažiuoti. Nusprendėm eisim peškom. Pažiūrėjom navigacijai 3 kilometrai. Galvojom, nusileist nieko čia sunkaus. Tai ėjom per tokį brūzgyną. Aš toj sąmonę prarasim. Šarūne vis dar laikos gerai. Nes jis sveria 60 kg. Aš sveriu 120 su ta tašė. Žodžiu, belekai pavarėm. O, vienas gazas nebeišvažiuoja. Žodžiu, pagaliau pradėjo mašina. Daugiau gyvenime, kad aš ėjęs čia. Va, pažiūrėkit tos kalnus. Nežinau, ką pasakyti daugiau, nes aš šokė, vis dar šokė, nakai. Bet geri nuotykiai, gyveni ir mokais. A ne?
Buvo labai smagu. Nuėjom apie 3 km, virš 3 km. Girdėjom, kad Lietuvoj statybinės medžiagas brangs. Metalus, mediena, silikatiniai blokeliai. Va, alternatyva. Akmenis. Jeigu taip ir toliau viskas brangs, tu įstatysim iš akmenų. Nu, pusiau kelia jau gal kokį. Netrukom. Sunku, vandens, karšta. Va, kas bunkai blokeliai baigės? Akmeniniai namai. Senovinis pilčiuks. Viskan. Tvorikė iš akmenų į tą. Čia kai infliacija prasideda, tada žmonės grįžti į akmens amžių. Taip? Va trobelė. Yra akyta betono blokeliai ir yra akyta akmens. Nu va. Dabar mums dar už to kalniuką reik paėjėti. Į tą dar... Taip, ir ten kažkur. Man atrodo, matai ten, kur yra tas toks. Ale tam mums reikėti. Nu, pamatysim. One hour later. Vat, užlipsim į šito akmeninę kalną ir pafilmuosim su dronu. Buvęs viešbutis akmens amžiaus. Viskan. O Jėzau, kaip sunku. Jungiu lau kamerą. Atėjom į vietą, kur buvom atėję praeitų metų rugsėjį. Va, buvom iki tenai užlipę. Čia jau nieko nebeliko. Tai dabar varysim iki pat tenai. Iki čia. Taip, šį kartą mes tai padarysim, būtinai įveiksim šitos kalnos, Snaudonijos kalno. Thank you.
pafilmavom su dronu. Ir ką čia daugiau pasakot? Čia nais. Ar ta, ai ne, tenai, okei. Okay. O gal peršoktumėm? Ne, aš jaučiu neperšokčiau. O jeigu neperšokčiau, skaudžiai nusileiščiau. Tai gal geriau čia. Įsivaizduoji? Susilaužai koją. Tai kas čia tave ateitų paimt? Nepakeltų mane 103 kg. Sakytų, eik tu. Mes tave paliekam. Žodžiu, nežinom. Da toks transportas neišrast. Kad tokius dramblius gabent.